Sveiki, išspręsim 2013 m. 10 klasės matematikos egzamino pirmą užduotį. Ant kortelių surašyti skaičiai nuo 116 iki 122. Klausimas, keli iš užrašytųjų skaičių yra dalūs iš dviejų. Ir šitoje vietoje tiesiog reiktų padalinti skaičiuokliu ir patikrinti, kurie realiai iš jų dalūs iš dviejų, tai yra, kurie iš skaičių dalinasi ir po kablelio nėra jokio tenai, kablelis 5 ar kablelis 6. Ir patikrinus gaunas, kad 116, 18, 20 ir 22 dalyjasi iš dviejų. Taigi atsakymas 2, 4. Toliau. Kuris užrašytųjų skaičių yra natūraliojo skaičiaus kvadratas? Šitoje vietoje mums pravartu žinoti, kas tai yra skaičiaus kvadratas. Tai yra, kai keliam, pavyzdžiui, trejetą kvadratų, mes gauname 3 kart 3. Atsakymas 9. Tai kuris iš jų yra kvadratas? Jeigu žinot, kad 121 yra 11 kvadratas, tai puiku. Jeigu ne, tai tada tiesiog reiktų kiekvieną iš šitų skaičių pamėginti iš kiekvieno iš jų ištraukti kvadratinę šaknį. Ir pamatytumėt, kad šaknis iš 121 mums duotų 11. Tai yra natūralųjį skaičių, nes šaknis iš visų kitų šitų skaičių mums duotų nenatūralų skaičių, kažkokį skaičių su daug, daug, daug skaitmenų po kablelių. Taigi atsakymas, kuris iš šitų skaičių yra natūraliojo skaičiaus kvadratas? Atsakymas 121. Toliau. Kiekvieną užrašytųjų skaičių suapvalinę iki dešimčių gausime tą patį skaičių. Ir realiai matematikoje apvalinimas tai yra tas, kad galvoji, prie kurios dešimties kiekvienas iš šitų skaičių yra arčiausiai. O dešimtis tai yra tenai 10, 20, 30 ir paskiau eina 110, 120, 130. Na ir galvoju, 116, prie kurios dešimties yra arčiausiai. Ir, nu, jisai arčiausiai prie 120. 117 taip pat, 118 taip pat, 119 taip pat, 120 taip pat, 121 ir 122, jie visi yra arčiausiai 120, tai yra tos dešimties. Tai kokį skaičių gausime? Gausime 120. Taip, ketvirtas uždavinys. Ir čia reiktų atkreipdėmės, kad ketvirtas uždavinys vertas dviejų taškų, todėl jis turbūt nebus toks paprastas. Jis susidės iš dviejų kažkokių detalių. Žiūrėkime. Iš dviejų užrašytųjų skaičių sudarykite trupmeną. Skaitiklyje, tai yra viršuje, skaitiklis viršuje, parašykite mažiausią skaičių, o vardiklyje apačioje šešių kartotinį. Dabar, kas tai yra kartotinis? Tai čia visai gerai pagal žodžio šaknį žiūrėt, kartotinis kažkas, kas kartojasi. Ir čia, pavyzdžiui, trejetas, šešetas, devynetas, dvylika, penkiolika, šitie va čia kartojasi skaičiai, tai yra trijų kartotiniai. Realiai, visi skaičiai, kurie dalyjasi iš trijų, yra trijų kartotiniai. Tai mes dabar kalbam apie šešių kartotinius, tai yra 6, 12, 18, 24 ir taip toliau. Taigi, pamėginkime sudaryti trupmeną. Skaitiklyje mažiausias skaičius, tai yra 116. Vardiklyje šešių kartotinis. Tai tiesiog reiktų kiekvieną iš šitų skaičių padalinti iš šešių ir pažiūrėti, kuris iš jų dalyjasi iš šešių beliekanus. Ir aš jau tą padariau ir žinau, kad 120 dalyjasi beliekanus. Todėl mūsų trupmena bus 116 120. Bet, vėlgi, du taškai skiriami už uždavinį ir nepaskubėkim. Yra antras sakinys, kuris sako, gauti trupmeną suprastinkite. Tai yra, padarykite taip, kad nebeliktų vienodų daliklių skaitiklyje ir vardiklyje. Ir mes čia galim pastebėti, kad 116 ir 120 būtų dalyjasi iš dviejų. Ir padalinkime. 116 iš dviejų bus 58, 120 iš dviejų bus 60. Vėl tas pats, abu du skaičiai dalyjasi iš dviejų, tai skaitiklyje gaunam 29, vardiklyje 30. Dabar jau žiūrim, kad 29 yra pirminis skaičius, tai jis tikrai neturės jokių daliklių kaip ir 30, todėl atsakymas galutinis yra 29 30.
Tai va, du momentai. Vienas sudaryti trupmeną, kitas ją suprastinti. Ir už tai gauname du taškus. Tiek.